Laikykitės, mergaitė, ateikit, man čia reikia pagalbos. Taip, ponia, aš jūsų paslaugoms. Va, bakūras. Nu, klausykis, vaikeliu, nu padėk tu man lėmenuką susirast. Nu čia, aš nežinau, va. Nu tai ką, aš čia klausyk vieno, neįdėsiu man. Taip, ponia, dydis, nu, koks jūsų dydis, be problemų. Nu buvo 8, dabar nežinau. Gal 9,5 jau dabar, aš nežinau. Nu padėk susirast, nu neįmanoma. Palaukit, ką jūs sakot, 9,5? Nu turbūt. Atleiskit, aš jums galiu pasiūlyti tik celofaninių maišų. O tokių? Maišų, mes kitokiais maišais neprekiaujam. Bet nereikia užsiauginti, mato, tokių bakų. Ale, tai hamasgi, klausykit. Ateina, suverčia viską. Labą dieną. Labą dieną, aš jūsų paslaugoms klausau, jūsų kugelę čia padėti. Man reikia lėmenuko. Lėmenuko, taip, prašau, baltą, juodą, spalvotą, dydis. Man spalva nesvarbu, svarbu, kad dydis būtų geras. Koks dydis jūsų? Pats mažiausias. Nulinis. Žinot ką, aš jums patarsiu. Spuogus gydyti reikia zelionką. O taip, geros dienos jums.